Čia žinių radijas. Labas, Milda. Labas ir sveiki, mėly klausytojai. Gražų vasaros vidurio pirmadienį tokiu laiku tradiciškai susitinkame kas savaitinėje Labas, Milda laidoje ir žinoma, kaip visuomet, žinių radijoje. Ateinančią valandą su jumis būsiu aš, Milda Matlaitytė Feldhausen, ir mano studijos viešnė aktorė politikė Nijolė Oželytė. Labą dieną, Nijolė. Labą dieną. Šiandien mūsų tema, ar per greitai pamiršome gyvenimo sovietmečio košmarus. Kodėl aš jūs pasikviečiau kalbėti būtent apie tai? Jau praėjo šiek tiek laiko prieš LGBT praidą birželio mėnesį. Jūs parašėt vieną, mano supratimu, sukrečiantį įrašą jūsų socialinio tinklo Facebook paskyroje. Jūs rašėte apie tuos klasikinius dalykus, kuomet tiesiog viduryje miesto galėjo būti vaikinams nukerpami plaukai, tai mes visi šitą jau girdėjome, mes su tuo augome. Jūs rašėte apie tai, kad merginos vilkinčios trumpus sijonėlius galėjo būti bet kokiu momentu išvadintos šliundromis. Bet aš žinau tą jausmą, kai aš skaičiau jūsų įrašą, jog ne tik jos galėjo būti bjauriausiai išvadintos, bet ir tie sijonukai galėjo būti sukarpyti tiesiog gatvėje. Ir aš tuomet pagalvojau, kad man atrodė, kad aš jau viską girdėjau apie sovietmetį. Visus tuos ir klasiką tapusius ką tik nesame girdėję. Ir vat šito aš negirdėjau ir man pasidarė taip baisu, nes aš jau nesuvokiau, kad gali vidury gatvės tavo rūbą sukarpyti. Ir aš pagalvojau, kad gal vis dėlto mes tikrai per greitai pamiršome gyvenimo sovietmečių košmarus ir labai patogiai dabar gyvename, skundžiamės dėl smulkmenų ir keikiam, nes kažkas mums šiandien nepavyko ir panašiai. Tai aš norėčiau vis tik priminti tuos košmarus. Ir jūs prieš laidą sakėt, kad jūs turėjot labai labai sukrečiantį pokalbį su savo anuke. Taip, bet tai, Milda, jūs neprisimenate ir negirdėjote niekada apie karpamus mini sijonus, nes Tvigi jau tada buvo kartu su Bitlais, kuri tos sijonus mini atnešė, ir kad mušliundromis vadino, ir kad mergaitės tarybinės negali būti tokios, o jūs kada nors girdėjote, kad mokykloje mokytoja stovi prie tavo suolo ir sako, ai, turi tokią ryžą strazdanotą, tu senmergė liksi, tu girdėjot tokį dalyką. Ir aš savo anūkė tuos dalykus pasakojau, jinai tiesiog sakydavo, mamutė, o tu ką atsakėjai mokytojai? Tu nieko neatsakėjai mokytojai, nes tu esi niekas. Tu esi niekas. Normalus žmogus jaunas pasakytų kitą žodį, tu esi še niekas. Ir tu tą žinai, ir tai yra savaime suprantami dalykai. Todėl, kada jūs sakot, kad reikia prisiminti, aš manau, kad mūsų tauta kaip tik tokia labai puiki ir negalutinai pražudyta, kaip tarkim ukrainiečiai, kuriuos ten tie rusai žagino dėl to, kad tai yra slavų kalba, ta pati, jie vadino, kad jų kalba yra apdergta, sugadinta rusų kalba. Aš nuvažiavau filmuotis 40 milijonų tauta, nedarė ne vieno meninio filmo, ukrainiečių kalba, ir jaunas ukrainietis režisierius man pasakė, todėl kad mūsų kalba, kas jos klausys, tai yra sudarkyta rusų kalba. Mes 3 milijonai darydavom 3 filmus meninius lietuvių kalba, lietuviškai. Ar suprantat? Mm-hmm. Taip. Tai kame visas reikalas? Mes nesam tie giliai sužaloti ir už tai sėdėti ir tenai kančias kentėti dėl to, kaip tenai su mumis elgiasi. Mes esame praeities rezultatas. Suprantat? Ir tie visi gražuliai, tie visi nekentėjai, reiškia, protingesnių žmonių, tie visi tiesiog drebantis, galbūt savyje patys užspaudę savo orientaciją, kaip nekatrė gražuliai, nekenčiantis tų LGBT žmonių, juk tai yra kompleksas, tai yra tai, kas tavyje susikaupė ir tai, ką tu parodai. Tu nebūtinai atsimeni siužetus, bet tie siužetai sudaro tavo kokybę. Ir kada aš anūkiai pasakodavau, kaip mes tranzuodavom į Taliną, dėl to, kad Talinė buvo galima pasižiūrėti pornografinių žurnalų, ką reiškia ta pornografija, mes nežinojom, nes aš stebėjausi, o dieve, tai jie tenai nogi,
o po to kaip jie gatvę gali išeiti, nes jų veidai matosi. Tai buvo vienintelis, kas mane tenai jaudino. Ir būdavo galima tenai pagroti, reiškia, paklausyti bitlų muzikos, pas mus nebuvo galima. Ir aš pasakodavau, kaip mus sunkvežimiais keliavusius, nes kadangi nebuvo jokių tenai mašinų, grupelėmis susiskirstėm, keliaudavom sunkvežimiais. Mes sportuodavom, kad tą grupelę daugiau kartų sulaikys milicija, nuveš į skyrių ir užrašys davinius. Aha. Okay. Ir kas daugiau, tiek rūti. Tiek rūti. Mm-hmm. Taip, po to, kada neįstojo mano draugai, kurie stojo paprastus universitetus, tai niekas net nesuprato, kodėl, nes niekas nieko neaiškino, nu, neišlaikė egzaminų, niekas ne, tau, nes tu niekas, neįstoji ir neįstoji. Tai tik mano profesorė Vaišytė mane iškvietė ir Nijolė sakė, kas jūs, aš galvau, kad reikia vaidinti kažką, nu, aš nežinau, aš, dieve, kompleksuota trumpom kojom, ryžas trasdanuota, oška iš viso be tėvo, aš nesupratau, ko jinai nori iš manęs. Kol jinai neištraukė rašto iš KGB, kur buvo parašyta, kad pilietė su tokia pavardė neturi būti jūsų studentų sąrašuose. Ir jinai mes nuoširdžiai klausė, ką jūs padarėt, jums 18 metų, jūs toks raštas ateina, jūs ką padarėt, jūs tokia įdomi, nes visi kaip vienos nakties grybai. O jūs, ką jūs padarėt? Nežinau, kas tas, ką aš iš viso. Mano šeimoje buvo tokia trauma. Mano mamos vaikinas, Lietuvos karininkas, pasikorė pas ją po obelim, kai jinai atsisakė važiuoti su jo Ameriką bėgti, nes buvo jaunesnių vaikų. Tai buvo tragedija. Mano jaunesnioji teta, kuri buvo netremtyje, o 21 metų, kadangi dirbo pašte ir nusipaišė kažkokius Gedimino stulpus vasario 16, 53 metais buvo supakuota ir Hangelskos rytė, jinai atsidėjo kalėjime. Ir kada grįžo iš kalėjimo, kuris buvo gėda, jinai ištekėjo už ten 100 metų vyresnio. Prasme, tai buvo sudarkytas šeimos gyvenimas, aš viską sužinau tik po mamos mirties. Bet aš tai pasakojau savo anūkiai. Ir jinai klausydavo, žinot, babutė senukė klauso, tai kaip gera. Jai buvo 16-17 metų tada, dabar jinai jau saugesnė. Ir vieną kartą jinai tiesiog tokiu sujaudintų balsu man paskambino ir pasakė, kad, sako, mamutė, gal tu gali su manim nueiti pažiūrėti vieną filmą, nes man tiesiog apsivertė pasaulis ir visą tai, ką tu man pasakoji, ką aš jai norėjau perduoti apie sovietmetį, sako, pažiūrim kartu. Ir mes nuėjome filmą su ją ir pažiūrėjome Emilija iš Laisvės alėjos. Jinai mane pasisodino ir pasakė taip. Sako, ar tu žinai, kad visą tai, ką tu man pasakai, kaip jums plaukus skirpdavo, kaip sijonus karpydavo, kaip gaudydavo, aš pasakodavau savo draugam ir mes jums pavydėdavom. Kaip romantiška, kaip faina, tu važiuoji, mėgi šieno kaugiai, tave supakuoja, po to paleidžia, tave nukerpa, o po to visi Saulius Tomas Kondratas pirmas rašytojas buvo didžiulis, tai kadangi gabalai skirpo, jis paėmė plikai nusiskuto ir visi bernai nusiskuto plikai. Na ir ką tu padarysi, perukus apdėsi? Taip, jie netrodo kaip tarybiniai vaikai. Jie nu tiesiog pliki ir šviečia plikės. Anksčiau pliki būdavo tik tai kaliniai. Supranta, tokius fintus darydavo. Ir pasirodo, anūkė pavydėdavo. O po to jinai pažiūrėjo jaunimo padarytą ir senų kritikų supelyjusių iškritikuotą Emilį iš Laisvės alėjos. Ir ne man čia įdomi akis paklausė, buvo 16 metų, sako, ar tu tikrai nesupratai, kad su jumis elgiasi kaip su daiktais. Aš jums prisipažinsiu, aš paslapčia savo galvodavau, kad Stokholmo sindromas, nu tai yra prasimanimas. Mm-hmm. Nu tam, kad tu ten papataikautum tom išprievartautom merginom, kurios po to 10 metų prievartautos, gina savo tuos, reiškia, prievartautojus, nu tiesiog, kad jos ten nesijaustų, nu vienu žodžiu, kad gėdos nebūtų. Aš galvau, kad tai yra išmislas, kad tai yra fantazija. Aš per vieną akimirką supratau, kas tai yra. Ir aš supratau, kad ir mes visi jį turime. Mes romantizavome visą savo jaunystę, nes jeigu dabar kas nors taip pasielgtų, va dabar, ar jūs įsivaizduojate, tai nitų gedo prospektu, prieina kažkoks švansas ir tau gabalais iškerba plaukus, arba tau sijoną sukarpa, arba kokio nors mokytoja drįsta tau pasakyti apie tavo tiekėjimo perspektyvas, tai kur ta mokytoja atsidurs ir kur tas viskas bus. Bet kada su tavim taip daro, tu turi arba juos užmušti, arba save nužudyti, arba tau psichika tą viską adaptuoja ir paverčia romantiniu paveikslu. Kada aš tai supratau? Mano pasipiktinimas tais žmonėmis, kurie sako, kad prie rusų buvo geriau, man jisai dingo iš viso. Aš supratau, kaip tai veikia. Ar supranta tą traumą, kada tave laiko ne žmogum, tu ne žmogum ir augi. Ir paskui tau, tu gali į laisvę išeiti fiziškai, bet viduje tu nelieki laisvas. Nes tu, aš atsimenu, kai aš pirmą kartą nuėjau į Londoną, aš ėjau kažką tai tenai užkliudžiau pečių ir nuėjau, nes pas mus buvo įprasta, nu, nesvarbu, tu ir eilę užlendi, nu lyg tai tu nematai, kad užlindai. Taip. Supranti? Ir aš išgirdau, sorry, manęs atsiprašė, o dieve,
o viešpatė, o dieve, nes tu augi toks, kokį tave formuoja. Ir jeigu tave paleidžia į laisvę, tai dar nereiškia, kad pasikeitė tavo vidus. Už tai mūsų pirmas prezidentas buvo Brazauskas. Už tai dabar antisovietinius elementus gaudęs kažkada Kaune, tas jų meras nori jam statyti paminklą, nes jie nori grįžti į tai, kas buvo jų, kur jie jautėsi žmonėmis, kur jie turėjo galę. Suprantat? Ir jie nekalti, nes jie šito nesuvokia. Mila Nijolė, padarykime trumputėlę pertrauką ir to jau pat grįšime atgal į studiją. Labas, Milda. Su Nijole Oželyte po trumpos pertraukos grįžtame į studiją ir mes kalbėjomės prieš pertrauką apie tai, kaip jūs po vienos jūsų anūkės frazės tiesiog nustėrusi supratote, kad kažkuriuo momentu jūs romantizavote. Tai... Psichika pati automatiškai, tai yra savigina, nes reikia arba išprotėti, arba juos šaudyti visus. Aš kada perskaičiau pirmą kartą, reiškia, tuos Sibiro vaikus, kaip negalėjo palaidoti žmonės savo vaikų, kol įšala žemė yra ir štabeliais dėdavo prie durų barako ir kasdien praeidavo. Aš užpuoliau savo mamą, kaip jinai drįso man nieko nesakyti apie tai. Ir jis sako, tai ką tu būtum darius? Aš keikiau šitą tautą, aš sakiau, kad tai yra iš viso ne tauta, tai yra ne žmonės, kada visi viską žinojo ir šitaip gyveno ir aš buvau pionierė. Ten kom jaunuolės paliukė, nieks nieko nesakė, iš viso, kaip jūs galit. Mama ramiai pasakė, bet už tai mes išlikom, sako, nes nebūtų likę ne vieno lietuvio. O tu ką būtum darius? Aš tą sako, už tai nieko ir nesakiau, nes su tavo liežuviu ir temperamentu. Tu būtum beprotnami, aš būčiau kalėjime. Ir sako, jeigu visi tai būtume šakojasi, mūsų tiesiog nebūtų likę. Ir man tada mama atrodė tokia menkista, man tai buvo jos gėda. Tiesiog. Visai. Čia apie kuriuos metus maždaug kalbame? O čia jau aš buvau didelė, nes aš to nieko... Suprantat, tie žmonės, kurie turėjo ten kaimus dar, jie negali patikėti, kad Vilniuje augęs vaikas, kuris niekada jokio kaimo neturėjo ir nebuvo, kad jis iš vis galėjo negirdėti apie laisvą Lietuvą. Nu ne! Aš turėjau draugių, kurių tėvai dirbo KGB karininkais. Jos mokėsi Salomėjos Nėries mokyklai. Tai jos tenai kažkokius tai Gedimino stulpus paišydavo vasario 16, bet mes 23, kur mokėsi Kernagis, kur mokėsi Puip, mes buvom kitokie, mes ten jie grupės kūrė, jie ten daidavo, jie kažkokius išmislus darė, mes ieškojom tokios profesijos, kur, kadangi visi vienoda, nu čia Kernagio dalykas, sako, jį išmetė iš 23, nes o bet tačiau jisai pavogęs Bertoleto druskos iš chemijos kabineto, nu jie Puškino kažkodėl tai sprogdinti, jisai buvo vyresnis. Nu, bet kadangi tėvai buvo žymus, ten buvo aktoriai, tai jo neišmetė, liepė, nepasidino į vakarinę mokyklą. Jam nepavyko suspragdinti. Ir jis ateidavo pas mus ir sakydavo, hebra, nu, vat suprantat, jeigu visi gauna vienodą atlyginimą, ir profesorius, ir tas, kuris gatvę šluoja, ir mokytojas, tai kokį darbą turi pasirinkt protingas žmogus? Oh, nu, kokį? Nu, tokį darbą, kur nieko dirbti nereikia. Koks tai darbas? Artista? Tu eini, tave visi pažįsta, tu nieko nedarai, gauni tą pačią algą. Į mūsų ten krūvelę nuėjo stoti. Ar supranta? Tai ta prasme, kad mes buvom visai kitokie, mes buvom nepolitizuoti ir niekas matyti dėl mūsų temperamentų, dėl visko. Niekas bent jau su manim nekalbėjo apie tai. Ir kada aš sakau, aš užpuoliau mamą ir pasakiau, kad niekinga tauta, tai mama sako, ką tu būtum darius? Nu, aš nežinau, sako, aš į varpinę būčiau užlipus, būčiau kulkosvaidžius. Nu, taip, sako. Taip. Bet taip elgtųsi normaliai psichika, kuri priešinasi. Bet kada tu nuo pirmų savo gyvenimo dienų mokaisi eilėraštį, mylėki partiją vaikutį. Kaip savo motiną myli, jį tarsi pumpurą gležnutį, mūsų augo Lenino šaly. Tau tai yra viskas norma? Mamutė gležnutė, Lenino šaly, tėvinė, Lietuva, ne kokia Lietuva, Tarybų sąjunga, Zojakas Mademianskė. Suprantat, ir už tai man dabar tie tokie pseudo patriotai su tais kaltinimais, kokie jūs buvot, blamba, mes išgyvenom. Patys nesuvokdami, kad mus žagina. Masė iš mūsų dar dabar neatsitėse, niekada neatsities ir numirs vergais. Mozė vedžiojo savo žydus 40 metų po dykumą, kad mirtų paskutinis gimęs vergų, nes vergas savyje vergo nemato. Bet vergas negali pamatyti pažadėtos žemės. Vidutinė gyvenimo trukmė buvo žydų 40 metų, ne tik žydų visų. Čia vienoje mokykloje. Man padarė priekaištą vieną mergaitę, kad aš žydus žeminu, kad sakau, kad 40 metų buvo gyvenimo trukmė. Nu, visų buvo tokie, bet tik žydus vedžiojo. Ar suprantat, kas yra tikras sovietmetis? Sakau, mūsų pirmas išrinktas prezidentas po 2,5 metų nepriklausomybės. Tai yra mūsų trauma. Tai, kas vyksta dabar, dar
mūsų trauma, nes mes gyvename ilgiau, mes gyvename ne 40 metų, mūsų gyvenimo trukmė kiek 75. Ir tai žmonės daro nepiktybiškai. Aišku, yra tie manipuliatoriai, kurie iki šiol gauna pinigus. Žmonių atmintis, tų, kurie jauni, tai jų iš viso nesiekia tų laikų. Bet galima ginu tas gijas normaliai asmenybės, tai Lietuvoje mažai žmonių. Tas asmenybinės gijas, kurie pradėjo dirbti tada ir kurie dabar tebedirba, jas galima labai lengvai nustatyti. Bet šiaip, rusų padaryta mums trauma, ir aš primiktinai dabar visur reikalauju, kad būtų pasakyta rusų, nes nebuvo jokios Sovietų sąjungos, manęs nei Latvija, nei Kirgizai neokupavo. Rusai prisidengė kaip palmės lapu, žodžiu sovietai. Ar jūs žinote, kad Rusija pati neturėjo nei savo komunistų partijos, nei savo vadovybės, Rusija kaip respublika net neegzistavo taip, kaip mes visos respublikos. Jis savo tą atsakomybę iš viso išplugdė. Rusija susikūrė tik 91 metais, nu kada jau čia tas, kada Jelcinas laimėjo rinkimus, buvo pirmas rusų prezidentas. Bet visa tai yra feikas, nes šimtmečiais savų carų žaginami rusai, kuriem buvo aiškinama, kad jūs nogais užpakalys, bet jūs vis tiek geriausi už visus. Suprantat, jie okupavo visas šalis šitas ir prisidengė Sovietų sąjungą pavadinimu kaip palmės lapu. Ir tas juose... Aš filmavausi su jais, kada pats inteligentiškiausias tau žmogus Batalovas, kuris buvo pirmas pristatytas, reiškia, gauti Oskarą už damą su šuniku. Kada mes turim susipažinti, nes meilę vaidinam ir ateina, aš visada servetėlės atsiveždau Kryme, tarp kitko sudakė, filmavom savo padelius, viską ir ateinam susipažinti, nes nu meilę gi vaidinsime. Ir jis man pasako tokius žodžius, nu lietuviai dar netokie kaip vokiečiai, bet tu žinai, kad reiškia tas išorinis, va tas imantrumas, servetėlės, tie ant lango, tie visi dalykai, jis yra atvirkščiai proporcingas dvasingumui. Sakau, kaip? Nu taip, sako, rusas gali valgyti ant laikraščio. Ir jis bus begalo labai dvasingas. Nes jis dvasingas. Jo. Tu gali šūdę, atsiprašant, gyventi iki kaklo, bet tu taigi dvasingas. Taip. Suprantat? O tai, kad nuo tavęs dvokia ir kad tu smardini visą pasaulį. O kaži, kuo tas dvasingumas pasireiškia? Tas dvasingumas pasireiškia, kad jų atlapo širdis, jie viską pasipasakojo, o po to išgėrė ir viens kitams nukį sutrankė arba iš viso nusižudė. Bet kame visas sunkumas? Kadangi mes ir dabar, kodėl Ukrainai nepadeda, juk tą karą buvo galima laimėti per 2 mėnesius, tiesa? Jeigu būtų ryštingai, tiesiog banditui reikia duoti snukį tam, kad jisai suprastų, kad prieš jį stipresnis. Jis tada tave gerbė, pasitraukė ir viskas būtų buvę gerai. Bet juk vyksta tas pats, kas vyko su mumis po kovo 11. Aš dirbau užsienio reikalų komitete, nes aš buvau išvertęs Jesus Christ Superstar ir mokėjau porą sakinių pasakyti angliškai. Niekas gi nemokėjo. Mūsų anglų kalbos mokytoja sakė, nu kam jums ta anglų kalba? Taigi nevažiuosit vis tiek, iškalkit, jūs vaidinkit, kad skaitot, aš vaidinsiu, kad aš priimu viskas šik. Suprantat? Bet reikalas yra tas, kad kada nuvažiuodavo į užsienį, į tą pačią Britaniją, man teko matyti ir Margaret Thatcher, ir suprantat, tu pradedi kalbėti apie tai, ką jie čia darė, ir tu matai, kad jų akise tokia užuojauta. Nu, mes suprantam, kad jūs labai skriaudėt, tai jūs dabar perdedat, nes žmonėsgi negali taip elgtis. Jiem normaliai tikrai nedaina, kad žmonės gali taip elgtis. Jie patys buvo kolonialistai, jie patys kolonizavo tenai Indiją, Mianmarą, masę šalių. Bet tai ne banditas, kuris ateina ir aukštesnė kultūriškai, emociškai, dvasiškai už save labiau išsivyščiusią tautą, tiesiog į savo tą purvą sumindo ir žagina ją. Tai buvo civilizacija, kuri kitokia civilizacija, ten jų turtais naudojasi, dar kažką naudojasi, bet tarkime, tiek, kiek aš lankiausi va dabar tose šalyse, tai aš labai nustebau, kad pavyzdžiui, Mianmaro, kuris buvo ten 70 metų visai izoliuotas nuo pasaulio. Britai tiesiog ėmė iš turtingų, buvusių valdančių šeimų, reiškia sūnus, vežė juos į Britaniją, jie tenai baigė karinės mokyklas, jie buvo generalų, ta prasme, kad vietinių ponų vaikai būdavo statomi į tas pagrindinės vietas ir niekada niekas nelindo į jų tas smegenis, nežagino smegenų ir ideologijų nediktavo. Indija ir liko Indija su budizmu, su hinduizmu, su musulmonai, su viskuo. Jie turėjo išoriškai paklusti, jie turėjo dirbti, jie turėjo ten vykdyti dalykus, bet vidinio pasaulio jų neižagino. O rusai, visur, kur buvo komunizmas, tai yra Kambodža, tai yra Vietnamo pusė, tai yra pusė Vokietijos, pažiūrėkite, kaip balsuoja Vokietija. Už tą fašistinę, reiškia, prorusišką partiją balsuoja rytų Vokietija. Taip. Aš kruizinių laivų, plaukiau su savo drauge, nes jau, nu, senatvė, taip sakant, nebegalime keliauti jau pačios pėsčios be agentūrų, tai plaukiam. Ir aš plaukiau, va dabar laivų Aida, kuris, reiškia, kurio plaukia vien tik vokiečiai. Taip. Ir aš žiūriu, kad vienis,
nu, yra dalis tokių vokiečių, yra dalis tokių. Aš niekaip ir tas toks skirtumas, tu mėnesį plauki, tu pradedi suprasti, kad kas yra, tiesiog pasiskirstė dalimis. Ir prisėdi prie vienų pakalbį. Ir jie sako, nu tai vat mes iš rytų, mes tai žmonės, mes tai solidarus, mes suprantam. O tie fašistai, okay. Dabar, brangioji, dabar. Dabar, jie moka rusų kalbą, jie nekenčia visų tenai atvažiavusių, jie yra prorusiški. O kiek laiko praėjo 30 metų, žmogau? Oho. Taigi aš užaugau ir gimiau jau po, kada buvo žuvo paskutinis partizanas. Taigi aš va dar pažiūrėkit, kokia, taip sakant, babulė, bet, nu, pajėgi. Tai ir tenai plaukia babulės. Ir yra kita pusė, ir tada tu prie jų prisėdi ir kalbi, ir klausi, kodėl jūsų taip nekenčia? Nu, todėl, kad sako, suprantat, mes vat, mokam ir anglų kalbą, mes mokam vokiečių kalbą. Ir toks įspūdis yra, kad ar tai jie pavydi, ar tai jie nori kažkokio susipaprastinimo. Tas yra iki dabar. Padarykime trumpą pertrauką. Labas, Milda. Po pertraukos politikė ir aktorė Nijolė Oželytė grįžtame į studiją ir aš turiu pasakyti, kad aš vis dar neatsitokiu nuo to, ką jūs pasakojote apie rytų vokiečius, nes man atrodė, kad tie iš tikrųjų iš to vidinio ir išorinio kalėjimo išsilaisvino daug, daug greičiau negu mes. Ir čia turiu pasakyti, kad tikrai esu be žado, galbūt todėl, kad pati labai daug turiu sąlyčios taškų su Vokietija, bet ko gero su vakarų Vokietija buvusi. Sėskite į automobilį, ne į lėktuvą. Sėskite į automobilį. Tai saugu, tai nuostabu, tai gera, galima labai pigiai, Europoje galima pernakvoti taip pat pigiai kaip Azijoje, jeigu tu nakvoji kaimeliuose ir pervažiuokit tiesiog Vokietiją. Man teko važiuoti iš Vilniaus, kadangi aš labai vėlai gavau vairavimo teisės, nes aš taip galvojau, kad jeigu žmogus nežino, kodėl mašina važiuoja, nu kas yra karburatorius, kondensatorius, nu tai kaip jis gali vairuoti, jis negali. Ir vienas iki sutikau troleibusą Violetą Podolskaitę, mano kolegė aktorė, kuri dabar savivaldybės, reiškia deputatė. Ir jinai sako, oi, mašina sugedo, palikau, sakau, Vilė, o kaip tu važinėjai, ar tu supranti, kaip jinai važiuoja? Sako, ar tu proto neturi, kodėl aš turiu suprasti? Aš sako, turiu Antaną, kai jinai sustoja, aš paskambinu, sakau, Antaną, jinai sustojo, Antanas turi, jisai mechanikas, turi mašinos raktą. Sako, pataiso ir man atveža, sako, tu kodėl aš turiu kažką suprasti, ne mano čia reikalas, aš aktoristai suprantu. Ir aš kitą pačią dieną nuėjau laikyti teisių. Bet įsigėjau labai vėlai 40 metų ir dabar aš kiekvieną kartą sėdama prie mašinos vairo, aš tiek netikiu, kad jinai manęs klauso. Bet už tai aš nuvarėjau, reiškia, iš Vilniaus, nusileidau iki Italijos, iki Venecijos ir palei visą Viduržemio jūrą, iki Lisabonos ir po to per viršų, per Prancūziją, per Vokietiją, per Lenkiją. Nu, padariau tokį didžiulį ratą. Pati vairuodama. Tai ne ir, ir nesuprasdama, kas yra. Man Violeta pasakė, aš ją patikėjau, man reikėjo argumentų. Nes man atrodo, kad jeigu žmogus nesupranta sandaros, bet man gerai pasakė, o tu sako, supranti, kaip telefonas veikia. Aišku, kad net, sako, tai ko tu kalbi. Labai geras argumentas. Ne, palauk, moteris, mes esame tokios išmintingos, tik mes vis nepasitikim savim, nes tie dėdai mumikalė, kad mes reiškia vištos. Viskas čia labai okei, visai tu neturi žinoti, tegul vyrai sukuria padaro, mes labai normaliai naudojomės ir nežinome ir nenorim žinoti, kaip ten tas viskas padaryta. Bet va tada aš ir nustėrau, kada tu važiuodamas, aš sakau, per tuos kaimelius ir kada tu pervažiuoji skersai šalį ir kada tu panakvoji kaimiškam namelį vakarų Vokietijoje ir kaimiškam namelį rytų Vokietijoje. Ir tu supranti tą skirtumą, bet tas, aš sakau, plaukimas kruizinių laivų ir tas bendravimas ir tas paklausimas vakarų, kodėl. Ir tas rytiečių pasakymas, kad jie yra iš viso nedraugiški, jie yra baisus, jie kapitalistai, jie savimilos, jie dėl pasikartų, dėl euro, dėl dar. Wow, čia yra taip pat, kaip pas mus kalbėdavo rusai apie amerikiečius, o nich negraf viešajut. Žinot, ką aš dabar... Tai aš į Ameriką kaip nenorėjau važiuoti, čia irgi, aš sakau, aš dabar... Aš tiesiog priglaušiau visus žmonės, kurie sako, kad prie rusų buvo geriau ir aš taip sušildyčiau jo savo širdimi. Nes aš atsimenu savo Ameriką. Aš sėdėjau ir dalinausi savo įspūdžiais, reiškia, Facebook'e apie kelionės į Aziją ir kažkas rašo, o ar į Ameriką niekada nenori. Oi, sakau, baisi šalis, man neįdomi yra iš viso nesąmonė, žmonės ten dėl dolerio pasikama neįdomu. Reiškia, kiek o iš kur tu žinai, ne, taip, palau, taip, bet tu nežinai, kad tai propaganda. Tai yra tavo nuomonė. Taip, sakau, bet... Azija, tai man įdomu, o čia man tikrai ne. O tugi nežinai, kas tau rašo. Ir vienu žodžiu ten ginčiuojamės, kol žmogus paklausė, sako, jūs buvot nors kada? Sako, aišku, kad ne ir nenoriu, man pinigų gaila tokiai šaliai. Bet sako, jums šitiek metų, sako, jūs elgiatės kaip tas tarybinis rašytojas, kuris sako, kad aš neskaičiau Solženicino, bet aš smerkiu, žinau, kad tai yra šlamštas, taip, kad tik tavęs nepasodintų. Sako, atvažiuokit, aš jums biletą nupirksiu.
Aha. Atvažiuokite į Ameriką ir pamatysite, sako, kaip jums negėda. Sako, aš pati čia galiu. Čia, Vienu žodžiu, ir mes taip įsiginčiojom, ir man tenai po to padarė daug susitikimų, nes ten su lietuviškais laikraščiais viskas aš nuvažiavau. Ir tai, ką aš tenai pamačiau, man iškrito akis ant kiekvieno žingsnio. Ant kiekvieno žingsnio, pradedant nuo to, kad žmogus, kuris stovi prie manęs ir laukia, kol žalia šviesa užsidegs pačią pirmą dieną, žiūri į mane ir sako, oh, hello, what is your name, nice to see you here today. Aš go, koks tavo reikalas, koks mano name. Aš dabar turiu laužyti liežuvį, sakyti, ole my name, nice to see you here today. Okay. Jisai nesuvaidino, kad jis manęs nematė, tai buvo New York'e, tai buvo milijoninis miestas, taip kaip pas mus kažkada kaimeliuose sveikindavosi. Aš jau nekalbu apie tai, kad jie man atrodė primityvai ir idiotai, kaip tai galima gatvę pavadinti numeriais. 458 gatvė, 7 aveniu. Kas čia dabar? Bet aš buvau išsinuomojus, kadangi Lietuvėje Čikagoje, vieną naktį nakvoti būtent vat, ten kažkokia tai gatvė ir kažkoks tai aveniu. Aš radau per vieną minutę. Per vieną minutę. Bet kas būtų radęs, nes va tau skaičiukai, va tau ta, tu ir nueini. Ir kada aš supratau, iš kur man jie tą nuostatą prieš, tai nuo pat vaikystės, kad tenai žmogus už dolerį pasikartų, kad negra piešoje. Tai pirmą kartą aš prieš 15 metų pasilankiau. Tai aš niekada gyvenime nedirbau. Manęs netraumavo joks tarybinis viršininkas, nes aš tik filmuodavausi. Aš nedirbau teatre, nes buvo tokia mintis šeimoje, kad ten visi pasileidė meilę pavaidinę, po to eina patys mylėtis ir nėra čia ko. Reiškia, nu, iš ties tai mūsų nemokė, kaip pavyzdžiui, atmylėti. Mokė aš duotuose aplinkybėse. Taip, tu tikrai sukeli savo jausmus. Nes amerikoniška kokia mokykla. Žmogus vieną kartą pergyvena aktorius emociją, jis užfiksuoja, ką jis tuomet daro, kaip jis jaučiasi, kaip atrodo, ir tada visą laiką tai kartoja. O mes Stanislavskio sistema, tu kiekvieną kartą esi duotose aplinkybėse, tu save išjaudini taip, kad jaudintųsi tas, kuris sėdi salėj. O kaip po to atsijaudinti, nieks nemokė. Tai gal tame ir buvo kažkokios tai tiesos. Bet aš sakau, aš žmogus, kuris niekada neturėjo virš savęs viršininko, tai čia aš buvau taip užblokuotai smegenim, ar suprantat? Kad ir aš supratau, kad mano smegenis taip užblokuoti tik tada, kada visa tai išėjo. Aš tada supratau, kad aš tai maniau, kad čia aš taip manau. Tai čia aš, kuri galvojo, kuri ieškojo gyvenimo prasmės, kuri skaitė filosofinės knygas, kuri gilinosi ir sąmonė. Ne, nes man gyvenimo prasmė buvo pagrindinis dalykas. Nes aš žinojau nuo vaikystės, kad jeigu aš numirsiu ir viskas išnyksta, tai kam čia kankintis, mane pravardžiuoja vis, aš nenoriu gyventi. Suprantat? Tai jau paprasti, normalų žmonės, kurie dirbo. Tai jiems tas visas užzombinimas, juk kas yra rusai? Juk tai yra paprasčiausia užzombinti žmonės. Juk tik tai Tarzanas pasakoja, tarp vilkų išauga žmogum. Žmogus, jeigu jisai neauga žmonių aplinkoje iki 5 metų, jis kalbės per visą gyvenimą neišmok. Taip, žmogus yra instaliacija. Kūnas yra gyvūnas. O visa kita yra, sąmonė yra suinstaliuojama. Tave išmoko rašyti ir skaityti tas, kuris moka. Ir žmogum išmoko būti, tu mokaisi iš visų. Kokios tau laikmenos tenai iššifruoja ir ta žmonių kalbas ir kokiu reikia būti, čia jau kiti reikalai, čia žymiai gilesni reikalai. Ir mokslas dabar yra daug ko pasiekęs. Bet aš dabar manau, kad mes esam prie tokį išsivystymo lygį, kada žmonės yra masė žmonių, kuriem jau nebereikia perteklinio sekso, Versace ir Porsche. Ir jauni žmonės eina iš proto dėl nesuvokimo prasmės. Jūs nes kalbate religijos, apie lietuvius. Aš manau, kad visas pasaulis yra aklygatvija. Nes mūsų vakarų civilizacija, jinai padarė patogų gyvenimą. Ir visos mūsų jėgos lieka mum. Tu esi pavalgęs, tu esi apsirengęs. Tu turi savo baseiną, savo tarkim, pauksuotą unitazą, bet tu jautiesi nelaimingas. Aš turiu pažįstamų aktorių, kurie nusižudė, dėl to, kad labai bijojo mirties, jie turėjo viską. Jų sekso partneriai buvo jaunesni už jų vaikus. Bet suprantat, beprasmybės jausmas, nes jeigu yra pabaiga, tai kodėl aš neturiu daryti netgi baisiausių dalykų, jeigu aš juos noriu daryti? Tai jeigu yra pabaigant, tai visai gerai, koks skirtumas. Religijos daugiau nebelošia, nes kol mes buvome naivus, primityvus, nelabai išsivystę, tai religijose paslėpti simboliai, jie bent jau vertė bijoti. Bet religijos yra paverstos labai gerai kažkokio knygoje, skaičiau tiesiog nuostabiai parašyta. Ar sako, jūs žinot, kas yra religijos? Religijos tai yra raktas. Tai yra raktas ir jūs turite surasti tas duris, pro kurias įėję, jūs elgsitės taip, kaip parašyta tose religijose, nes taip elgtis nesunku. Kada tenai girtas kunigėlis, pasidauginęs, prisiseksavęs arba pedofilinės. Aiškint, bet ašgi silpnas žmogus. Palauk, jeigu tu tiki, kad yra Dievas.
Nu, jeigu aš tikiu, kad ugnis sudegins mano veidą, tai net jeigu Dievas išlystų ir sakytų, ano želite, dedi veidą į ugnį. Ne, nes aš žinau, kad ugnis degina. Tai jeigu aš žinau, kad yra Dievas. Taigi man lengva nedaryti nuodėmių, man lengva nemeluoti, neištvirkauti. Man lengva, nes aš žinau, kad kūnas numirs, gyvūnas, bet mano sąmonė kaip elektra, jinai liks gyva. Ir visą tai, ką aš padarysiu, arba destruktyviai žiais mane pačio, po to man bus skauda, arba ne, arba aš lėksiu aukštai. Jeigu aš tą žinau, tada aš turiu motyvą elgtis gerai, nes žmonės daugiau nieko nebijo, nes jie supranta, kad religijose yra pasaka ir legenda. Tai vat prasmės stygius dabar yra pati aktualiausia problema. Pati aktualiausia. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tarkime mokslas, aš grožinės literatūros nelabai skaitau, bet yra labai daug atsakingų mokslininkų ir labai aukštos klasės mokslininkų, kurie dalinasi su žmonėm populiaria forma tais atradimais, kurie dabar yra. Suprantat? Ir jie visi krypsta į tai, kad tarkim mokslininkam jau dabar nebegėda prisipažinti, kad jie neturi tokios aparatūros, kuri galėtų nustatyti, kas palaiko gyvą kūną. Dalai Lama leido jau daug, nedaug, kokie 5-6 metai, kada leido prie vienuolių, kurie nueina į pomirtinę tukdamo meditaciją. Tai yra, kada žmogus medituoja, medituoja, prietaisai nefiksuoja jau jo smegenų veiklos, jo širdies veiklos, kūnas 30 dienų sėdi sau, nepūvantis Indijos karščiuose. Ir po to, po tiek laiko, kada jis pasakė, kada jau jis išeis, jis prieš tai būna pasakęs. Tas kūnas per 3 valandas sukrenta ir reiškia iš jo ten košia malošia pas. Tai viskas yra užfilmuota, prietaisais viskas fiksuojama ir mokslininkai jau drįsta pripažinti, jie jau nebebijo pasirodyti kvaili, kad tiesiog prietaisai nefiksuoja tos energijos, kuri palaiko kūno formą, kada realiai konstatuota mirtis. Tai tas teikia labai daug vilties. Jeigu žmonės jauni va dabar, kurie mūsų klauso, jeigu paskaitytų Roberto Lanco biocentrizmą, kur mane sukrėtė, aš tiesiog atsiverčiu ir mane, aš supratau, kokia aš teisi buvau savo nuojautose, kuriuose nėra nei mistikos, nei religijos, nei, nes tų mistikų dabar, kurie ima baisius pinigus iš jaunų žmonių už tai, kad ten maitrėja su tavim kalba, aš kaip įlendu YouTube, galima išprotėti. Aš buvau jaunystėj tokioj, baigėsi žmogžudystė, mano patirtis ir su religininkais, ir su bažnyčia. Pas mus ištvirkelis didžiausias, dėl kurio mano draugė Ivanauskaitė žudėsi, paskelbta šventuoju. Aš tai drąsiai sakau, nes aš telefonu turiu jos įrašą, aš vieną kartą labai seniai esu pasakius garsiai, net jo vardą. Ir jinai man atsiuntė žinutę, kad jeigu tave kvies padasi teismą, aš eisiu liūdyti, aš turiu tą telefoną ir tą žinutę, tą seną telefoną. Supranta, taip kad vat, prasmės ir testinumo klausimas yra labai svarbus ir jis nėra beviltiškas. Nes jeigu tau paklausia, užduoda klausimą tam, kad tu suvoktum, iki kokio laipsnio mes dar nepažįstam patys savęs, nusikaltimas, kad mes vaikų nuo pirmos klasės nemokom suprasti savo emocijų. Aš buvau vieną kartą Malaizijoje, aš mačiau pirmos klasės egzaminą, kur grįždamas vaikas, kažką blogo padaręs mokykloje, iš paskos jo bėga jo draugės, tai buvo egzaminas. Nu, aišku, ten buvo speciali diplomatų mokykla. Reiškia, 6 metų vaikas ir iš paskos jo bėga, reiškia, meilė, pasitikėjimas ir baimė. 3 mergaitės, 3 jo emocijos. Jisai paskambina į duris, atsidaro duris, ten jo mama, nu jo klasiokė vaidina mamą. Ir už jo stovi tik meilė. Ir staiga reiškia, jisai pasako jai, ką jis ten pridarė mokyklai kažką tokio baisaus, ir iššoka prie tos mamos, pasipiktinimas dar kažkas. Tada jie atsisuka būdų į savo emocijas, pasirenka kiekvieną savo emociją, kiekvienas pasirenka meilę, atsisuka, apsikarina, tos kitos dingsta. Nuo 6 metų vaikas mokamas suprasti, kad emocija tai nėra natūralu, tai kad tai tu gali ją suaktyvinti, tu ją gali pasirinkti, tu ją gali valdyti. Kad kūnas su savo emocijom, su savo mintim yra kaip mašina. Suprantat? Nu, praktiškai biorobotas. O mes sąmonėjame ir tai nėra jokie gražų žodžiai. Tai aš sakau, nėra jokia mistika, yra materija. Ir kad aš paimu žymiausio dabarties mokslininko, va tą knygą, biocentrizmą, atsiverčiu ir randu klausimą. Kaip jums atrodo, jeigu toli, toli žemės gale, ant didžiulio, didžiulio medžio, nukrenta kitas didžiulis, didžiulis medis, ar yra garsas? Ar yra garsas? Geras klausimas yra. Nu? Yra, taip. Tai va sako, nėra garso. Ir tai sako fizika. Aš fizikos turėjau 3, už tai aš labai pagarbiai visą tai žiūriu. Garso nėra. Tiesiog, kada kietas daiktas susitrenkia į kietą daiktą, atsiranda vibracija, atsiranda bangos skirtingo dažnio ir skirtingo ilgio. Ir jeigu bangos pasiekia membraną, ir jeigu prie membranos yra nervas, kuris sujungta su smegenim ir pratransliuoja tą vibraciją į smegenis, smegenis jum iššifruoja bangų ilgi ir dažni kaip garsą. Kaip garsą, taip. Mes dabar kalbam ir nėra. Pasaulyje yra tyla. Toliau skaitau. Tai dabar sako, jeigu aš jūsų paklausiu, ar yra spalvos, jūs turbūt taip greitai neatsakysit.
Ar tai man teikia tiek daug vilties, va, tai aš sakau, tie jauni fantastiški mokslininkai, kurie ne tik tai daro bandymus, išdrįsta pasakyti, kad mes neturim prietaisų, kurie išmatuoja tai, ką mato mūsų akis. Ar suprantat? Ir nebijo užduoti Dalai Lamai klausimą. Tai gerai, tai ką jūs čia šnekat apie praeitus gyvenimus? Tai o kaip jūs mum įrodysit? Ir Dalai Lamai šypsodamasis atsako, aš atsimenu savo praeitus gyvenimus, bet aš ne mokslininkas, jūs įrodykit. Aš galiu jums parodyti vaikus, kurie jūs nuves, aš pats galiu jums kai ką pasakyti, jūs įrodykit. Ir tai kalba eina rimtai, tarp jam negėda, anksčiau gėda būdavo, suprantat? Jeigu nors koks nors reiškinys, kurio mokslas negali paaiškinti, jį pavadina mistika, išmeta velniop, palieka, reiškia, kažkur tai. Už tai aš turiu labai daug vilties, kad mes esam ant tos lenkščio, kad jeigu mokslas įrodys tai, kad mes esam sąmonės energija ir kad naitestinė, kas kariaus? Kas elgsis blogai, žinodamas, kad tai sau jis daro blogą, kas tenkins savo tos kūno fizinius poreikius, kas vaiginsis. Juk kūnas yra mašina. Taigi mes žiūrime, kad mašina saugiai vairuotų, kad būtų gerai, mes ją prižiūrim, pinigus iš tai mokam. Vienu žodžiu, aš tiek užsidegus, aš galvoju, nu, aš nežinau, da gyvensiu aš ar ne, bet aš žinau, kad mes stovime ant naujo virsmos lenkščio, nes mūsų civilizacija šita patogioji paremta konkurencija ir vartojimu, nei prie jo galo, nei beprasmė. Nu, jo žmogus netampa laimingas. O žmogus, aš sakau, gyvena ne gamtoje kaip gyvūnas, žmogus gyvena savo galvoje, savo jausmuose ir tik išnaudoja gamtą. Mes esam tokias invazinės, fantastiškos būtybės. Nu, aišku, kai kam tai gali pasirodyti senatviniu marazmu. Bet tai daugiausia pasirodys tiem žmonėm, kuriem virš 50 metų. Bet su jaunimu mes kalbam apie tai ir tai jos labai motyvuoja, nes jie ieško atsakymų į tas klausimus. Aš jūs trupučiuką pagražinsiu vis tik tai į mūsų temą. Mes susitikome šiandien ir pradėjome kalbėti apie buvusį sovietinį kalėjimą. Ir aš grįšiu prie jūsų įrašo, jūsų Facebook socialinio tinklo paskyroje. Jūs parašėte ten labai tada, birželio mėnesį, labai tokių svarbių ir esminių dalykų. Jūs rašėte apie tai, kad išsilaisvinti fiziškai yra viena, o štai pagydyti iš prievartautą, išniekintą ir užguitas vaikas savyje buvo yra beveik neįmanoma. Ir dar jūs rašot, kad todėl visiškai logiškai ir suprantama, kad šitokioje kankinėje užaugę daugelis ir liko vidinėme kalėjime, ten mes jūs rašėte būtent prieš LGBT praidą. Dabar aš labai aiškiai buvau susidėliojus struktūrą ir aš turiu laidos struktūrą ir aš turiu pasakyti, kad jūsų pradžioj pasakytas sakinys, ką jūsų mama pasakė, mane trupučiuką išmušė iš tos mano struktūros. Nes jūsų mama tada paklausė, kai jūs sakėt, kad va, tauta, jūs netgi buvot nusivylusi. Tai aišku. Ir kaip galima kelia klupčiaut, kada tavo vaikus mirus iš tabeliais turėjai privertė tave dėlioti. Ir užmušti jos visus ir viskas, kaip galima su jais gyventi, bendradarbiauti, kurti, kaip. Ir kaip jinai pasakė, o ką jūs... Už tai išlikom. Už tai išlikom. Ir man buvo jos gėda. Aš draugės nesivedžiau namo, nes man buvo gėda. Nes jinai man atrodė absoliutus primityvas ir baisus žmogus. Aš dabar supratau, kokie jinai teisi. Nes jeigu mūsų nebūtų išlikę, mes nebūtume dabar su jumis kalbėję. Tikrai taip. Ir dabar, aš žinot, vat sakau, aš tam nebuvau pasiruošus ir man pačiai įdomu, kaip staiga visai mintys pradėjo kitaip dėliotis. Aš labai dažnai ir pati, ir mano pašnekovai laidose šnekam apie tą vat lietuvišką nuolankumą, kad čia vat vėlgi plataus masto karo metu mes susidurim Lietuvoje su įvairiausiomis problemomis ir labai dažnai sako, va čia tas mūsų nuolankumas, čia prakeiktas tas nuolankumas, tas vergo mentalitetas. Ir aš ne. Supratimas turi didelę, didelę talpą. Kategoriškumas jokios talpos neturi. Jeigu tu supranti, aš sakau, nereliginga, nes aš turėjau labai skausmingų susitikimų su bažnyčia. Ir tas pas šventuoju paskelbtas, jo rankos po mano sijonu irgi lindo. Nes jį kviesdavo ir mane kviesdavo į tarybinių moterų 8 kovo tarybinių moterų komiteto pirmininkė Klikūnienė ten į Kauno dramos teatrą pasisakyti. Tai jis pasisakydavo, aš pasisakydavau, po tai įdomu, kabutės išgerti. Vienu žodžiu. Man labai siaubinga pasakyti, kad mes turime tik 2 minutės ir mes į jas kažkaip turime sutilpti. Palaukit, o koks klausimas buvo dabar išsimušė? Apie tai, ką jūsų mama sakė ir kad
tai buvo vis dėlto vienas iš protingiausių dalykų, kad mes nesam... Žinot ką, va tai va, bet vieną kartą aš pamačiau Melo Gibsono filmą Kristaus kančia. Aš nesupratau, kodėl jis mane sukrėtė, jo visi labai nekentė to filmo, nes kadangi tenai, oi, ten fiziologija ir taip toliau. Aš pirmą kartą supratau, ką reiškia, atleisk jiem, jie nežino, ką daro. Nes kada tavo kūną naikina, kadangi tu esi sąmonė, nemari ir testinė, nes tu energija, aš fizikos turėjau 3, energija iš niekur nesima, niekur nedingsta, sąmonė yra energija, mes esam nemirtingi, mes turime tasą, aš tą žinau, tai yra nemistika. Suprantat, tada tu supranti, kad kada jie tave muša, jie save verčia, jie save naikina, nes jie savyje didina destruktyvę energiją ir jie save iš vidaus drasko, nei pikto žodžio, nei blogos minties, nesiusk net ir baisiausiam žemės žmogui. Jei mintise žudydamas jauties patogiai, tai kuogi tu tada nuo jos skiries? Ar suprantat? Už tai lietuviškas tai yra nenuolankumas, tai yra talpa. Mes esam išmintinga tauta iš Baltustano, iš Indijos. Mūsų kalba ir sanskritas yra beveik pagrindiniai žodžiai yra tapatus. Mūsų tauto šaknis yra tokia gili, kad tu mūsų nei nupjausi, nei panaikinsi. Ir už tai mes šiandien su jumis sėdėjome čia. Ačiū jums, Nijolė, kad jūs atėjote. Laikas, aš nežinau, kur kaip visada dingo. Man atrodo, kad mes tik pradėjome ir jau turime baigti. Ačiū jums, kad atėjote. Šiandien mano studijoje viešėjo aktorė, politikė Nijolė Oželytė. Labai malonu, ačiū ir susitikime kitą savaitę. Iki. Labai dėkoju jums. Labas, Milda.